Sveiki sulaukę naujojo NKL sezono. Čia pirmasis NKL savaitės top 10 ir 10 vietoje Tautvydo Pipiro dėjimas su varžovo pražanga. Devintoje vietoje Ežerlumo kario komandos įžaidėjo Tomo Galecko perdimas lyg ant lėkštutės Deividui Keburiui, kuris iš jos pietauja galingai dėdamas kamuolį iš viršaus. Aštuntoje vietoje Sūduvos Montingos įžaidėjo Tautvydo Kliučinyko pasivaikščiojimo su kamuoliu baigėsi nesėkme, bet visus reikalus sutvarko Paulius Petrilevičius. Septintoje vietoje Ežerūno kario aikštelės generolo Evaldo Baniulio slaloma su kamuoliu ir varžovų krepšio konstrukcijos drebinimas. Į šeštąją vietą užkopė Joniškio delikateso komandos atstovas Paulius Gvazdaitis, per kurio pamainą Vytautas Kamarūnas lieka nieko nepešęs. Joniškio delikateso ekipos top 10 sąrašą pratęsė Žilvinas Petraitis, neleidęs pasismaginti Tadui Maželiui. Į dešimtuką patenka ir Benas Bogdanavičius, įvykdęs priešų teritorijos šturmą dėjimu iš viršaus. Trečiojoje vietoje Perlo MRU krepšininko Ryčio Pipiro įžūlus dėjimas per aukštai iškeltas oponento rankas. Antroji dešimtuko vieta atiteko Trakų klubo dueto Tomo Lekūno ir Tautvydo Pipiro inicijuotam žaibiškam išpuoliui Raseiniuose. Gražiausių savaitės epizodų tapo įspūdingos Ryčio Pipiro blokų mokyklos pamokos jaunajam milžinui Laurynui Biručiui. Lyg dar to būtų negana, varžovų pipirinimas persikėlė ir į kitą aikštės pusę. Įspūdingoje atakoje žemė oras.